Šiandien jums įsimintina diena. Tai diena, kuomet jūsų valia sujungiamos dvi širdys ir du gyvenimai. Bendrai laimiai kurti, bendriems tikslams ir siekiams įgyvendinti. Nepamirškite, kad šiandien visų mūsų akivaizdoje jūsų ištartas taip reiškia įsipareigojimą vienas kitų pasitikėti. Drauge žengti gyvenimo keliu, vienas kitą mylėti ir gerbti, būti ištikimais ir supratingais. We will rise up like giants stand tall. Mountains will move and towers will fall. Oh, change is gonna come. Look straight ahead, my face towards the sun. We will get through and we'll overcome. Oh, change is gonna come. Soon they'll be whole, the darkness is gone. Oh, change is gonna come. We'll find the strength to carry on. The war has been fought.